JAV Kongreso biudžeto tarnyba, angliškai The Congressional Budget Office, paskelbė ataskaitą, kurioje pateikti vertinimai, koks bus reikalingas finansavimas branduolinės triados modernizacijai 21-30 metais. Paskutinis toks 10 metų vertinimas buvo pateiktas 18-aisiais, kuomet vertinti 19 ir 28 metai. Tyrimas parodė, kad visa branduolinės triados modernizacija kainuos 634 milijardus JAV dolerių. Tai yra žymiai daugiau nei buvo vertinta anksčiau – 494 milijardai 19-28 metams. Toks žymus kainos augimas atsirado dėl infliacijos ir dėl to, kad vertinamos skirtingos ginkluotės kūrimo ir įsigijimo fazės. Tai yra naujame vertinime įtraukiami brangesni metai. Tokie dideli skaičiai kelia didelį pasipiktinimą demokratų partijos tarpe. Nuo itin griežtų kraštutinių kairių įvertinimų, pavyzdžiui, Bernie Sanders, iki kiek švelnesnės prezidento administracijos pozicijos. Prezidentas Joe Bidenas suformavo specialią komisiją sudarytą iš nacionalinio saugumo bendruomenės, kurios tikslas įvertinti masinio naikinimo ginklų programų ateitį. Visų pirma, ar naujų ginkluotės kontrolės susitarimų ir kitų priemonių pagalba, galima jas žymiai sumažinti. Taip pat diskutuojama apie galimą kai kurių programų modifikavimą arba netgi atsisakymą jų. Tuo pat metu demokratų senatorius Edward J. Markey ir atstovų rūmų narys L. Blumenauer iš naujo pateikė tai vadinamą SANE įstatymo projektą, angliškai Smart Approach to Nuclear Expenditures, kuris sumažintų išlaidas branduolinių pajėgumų modernizavimui 73 milijardais dolerių per 10 metų periodą. Šis teisės aktas uždraustų mažos galios branduolinių galvučių naudojimą, uždraustų kosminio bazavimo prieš raketinės gynybos sistemų kūrimą ir naudojimą, sustabdytų F-35 lėktuvų naudojimą branduolinio ginklo panaudojimo misijose, o taip pat sumažintų Columbia klasės strateginių branduolinių submarinų įsigijimo skaičių nuo 12 iki 8, taip pat sumažintų dabartinį transkontinentinių balistinių raketų skaičių nuo 400 iki 1,5 šimto, branduolinių užtaisų skaičių nuo 1,5 tūkstančio iki 1,000. Turint omenyje, kad Kinija sparčiai vysto savo branduolinio ginklo pajėgumus, tokie pasiūlymai atrodo pakankamai keistai.